Tuk, tuk. Kas čia? Ir taip aišku. Pačiam teko MBA, ne, organizacijose pabuvot, o ten teko matyti tokių situacijų ir gal mytybos specialistų, kurie specializuotųsi, vat, ne, apie tai nekalbėjom, ne, nekalbėjau apie tai. Neteko apie tai kalbėti ten būnant. O tu pasi sporto, sakykim, psichologiją skirai pasigilinę, ar tai labiau tiesiog sporto, susiję į viską? Sporto psichologija yra psichologija. Tai nėra kažkas kita. Tai yra sritis, kuri man be galo yra įdomi. Ir aš tam skiriu labai daug dėmesio. Ir kadangi aš stengiuosi gyvenime stipriai gilintis į save, o kaip yra, tarkim, mūsų anatomiškai mūsų sudėtis, ne, vat, fizinio kūno, tai visų žmonių yra struktūra, vadinkim, ta pati. Tai mes galim skirtingai detalės būti ir skirtingai atrodyti. Taip pat yra ir su psichologiniais dalykais. Tai kuo tu geriau ir giliau pažįsti save, tai tuo tu geriau ir giliau pažinsi kitą, be jokios abejonės. Kiek manai sporte psichologija lemia? O jėtau. Labai daug. Tai labai daug, nes žodžiu, kartais tai lemia viską. Psichologija gali lemti ir žaidėjas gali žaisti aukščiausiam lygį ar ne. Jis žinoma turi turėti instrumentą kažkokį tai, kaip jį panaudot, kad žaistam aukščiausiam lygį, bet kitas žmogus gali turėti tą tinkamą fiziologiją tam, bet dėl kažkokio elementarių psichologinių momentų, kurie gal netgi netaip sunkiai yra įveikiami, jam nepasiseka peržengti to lygio. O tu sakai, nemažai domiesi, tai skaitai literatūros, ne kažkaip laisvo? Skaitau literatūros daug, bet daugiausiai mes tai galim pažinti per, na, patirtį, per patyrimą. Nes pati teorija, nesvarbu kokia jinai būtų, jeigu mes jos nepritaikom praktiškai, jinai lieka teorija. Ir teorinės žinios jos nėra iš tikrųjų žinios. Mes teoriškai negalėsim labai daug stipriai pritaikyti to. Bet jeigu mes, man patinka šitas pavyzdys, aš jį dažnai duodu, įsivaizduokit, mes žinom teoriškai, kad H2O yra vandens formulė. Ir mes žinom teoriškai, bet tai per daug nesako mums nieko. H2O, dvi molekulės vandenilio ir viena molekulė vandens. Šitą degonės. Degonės. Ir mes nueinam į laboratoriją ir ten, reiškia, pritaikom šitą formulę ir mes pažiūrim akurat. Gavosi vanduo pas mus keičia požiūrį į pačią chemiją ir pačią supratimą tas sandaros. Taip yra bet kokioj srity. Mes kada praktiškai pritaikome kažkokias tai žinias, mes tada suprantam, kad taip yra iš tikrųjų ir mes tada turim na, tikrai žinojimą realizuotą supratimą apie dalyko esmę. Ir kaip tai, reiškia, galima pritaikyti kitam. Tie metai, kurie buvo toks tokia pertraukėlė tarp, ne, etapo NKL vienu metu, ne, tarp laimėjus susūdavo tuos du titulus ir vėliau Palangoje, ne, po tos pertraukos dirbai. Kokie tie metai buvo, nes aš tiek skaičiau, tai ten buvo kelionių nemažai ir po Ameriką ir saviugda į Indiją beros tuo pat metu. Aha, aš Indijoje kelis buvau kartus. Ir Amerikoje tais metais buvau ir Turkijoje buvau pas Blatą ir Kestą Kemzūrą. Žinot, kaip sako, treneriai skirsto savo sezoną, ten tai galima sakyti, Suduva, tada buvo sezonas Eurovizija, Palanga ir tada Nevėžys. Tai tas sezonas man gavosi Eurovizijos sezonas, nes nemažai laiko teko su žmona praleisti. Reiškia, eurovizinės reikalos. Ir pačiam dar užlipęs. Teko prisiminti senus dalykus. Nu jo, žinai, niekur jie nedingsta, tie dalykai tau. Jeigu čia nedingsta. Na. Bet tai, kad užlipti ant senos teko, tai irgi, nu, tai neplanavau aš to tikrai. Bet taip gavosi. Dar kas nors dabar pajokauja apie tą Euroviziją? Ne, negirdžiu aš tiesą sakant apie tai nieko. Matomai, visai neblogai ten viskas buvo, gal nėra pagrindo labai daug. Būtų kažkas nesigavę, būtų kitaip. Bet ir kaip treneriui teko, ne, patobulėt truputėlį, pasisemt, kaip apskritai gal vyksta tie trenerių išvažiavimą, aš pavyzdžiui, gal žmonės nelabai žino, ir į MBA, sakykime, organizacijas, ar vat į Darušafaką tą pačią, ar pačiam tenka domėtis, ieškoti progų? Įvairiai gali būti, turbūt, man asmeniškai viskas suorganizavo Tadas Bulotas, tai jisai ir Amerika kelionės organizavo, ir pas Deividą Blatą, bet tu gali ir asmeniškai turbūt tai daryti, jeigu turi
turi kažkokį santykį su kažkuo, kad parašyta tą laišką ir na, pasiprašyti. Tembi komandos kaip ir nori priima į savo organizacijas pasižiūrėti. Įvairiai turbūt, įvairiai pagal esamą situaciją, bet yra turbūt toks metas, kada nemažai ten atvažiuoja žmonių. Ja. Kiek laiko ten teko praleisti, San Antonijoje ir Houstone, ar ne? Jo, porą savaičių. Aš buvau, bet ne bendrai, bet aš ten keliaudamas, reiškia. Amerikoje praleidau 2 savaitės, tai po kelias dienas. Įdomu buvo labai pamatyti visą tai. Kokių naujų dalykų pavyko pamatyti? Man patiko pašnekėti su Houstone, su individualaus rengimo treneriais. Man asmeniškai patiko tai, kad patvirtino kai kurios mano įsitikinimus ir supratimus apie žaidėjo, reiškia, formavimą. Pavyzdžiui, kokios? Kad tai yra svarbu, kad žaidėjas būtų ne tik auginamas kaip žaidėjas, bet jis būtų formuojamas, kryptingai formuojamas treneriu. Ir žaidėjo tas augimas arba tapimas žaidėjus yra susideda iš detalių, iš dalių. Ir tai liečia tiek tą psichologinį supratimą, tiek individualų taktinį savęs supratimą kaip žaidėjo. Nes kiekviena komanda turi savo taktiką komandinę, bet aš manau, kad kiekvienas žaidėjas turi turėti savo individualią taktiką, kaip jisai elgiasi toj komandiniai taktikoje, kaip kada jisai ką naudoja iš savo gebėjimų. Dažnai būna, kad su jaunu krepšiu, nebūtinai jaunu, jeigu tu jo paprašai atlikti kažkokį pakartotą ar kažkokį judesį, tu jam parodai, jis gali to nepadaryti. Nors prieš tai yra tai netgi naudojęs savo, savo žaidime, reiškia, rungtynėse kažkokiose. Kitaip sakant, nėra pilno sąmoningumo apie tai, ką aš moku ir ko aš nemoku. Toks gaunas šiek tiek, na kaip bus, kaip gausis. Bet kada žaidėjas pilnai sąmoningai žino savo gebėjimus, pilnai sąmoningai supranta detaliai, ką jisai moka, ko jisai nemoka, tada jisai gali visų pirma išmokti tai, ko jisai dar nemoka. Ir jisai gali žymiai geriau pritaikyti tai, ką jis moka atitinkamose situacijose. Tai tas yra, mano manimu, labai svarbu ir tai tam turi būti formuojamas, ypač jaunas žmogus, nes jo žinios dar nėra pakankamas, kad jisai suprastų, kas vyksta iki galo. Tai dabar pačiam tokie darbai Kėdainiuose panašus su jaunim. Taip, taip, ir nusimato, tai nėra greitas procesas. Mhm. Todėl, kad ir žaidėjas labai talentingas, pasigali būti atitinkamų blogų įpročių ir kad juos pakeisti tiek komandiniam žaidime, tiek individualiam. Dar individualiam dar sudėtingiau tai yra padaryti, pakeistis detales, bet per laiką tai yra padaroma ir žaidėjas po to tikrai pajaučia efektyvumą to. O San Antonijoje ir Houstone kiek gal artima ta pažintis buvo su organizacijom? Ar ten teko į treniruotas nueiti, ar tik su treneriais pabendrauti, ar kiek to ryšio buvo? Nebuvo ten, kadangi nebuvo sezono metas, tai neteko dalyvauti komandai treniruotėse, kada jau pilnai visos, bet su vienais kitais treneriais teko pabendrauti, neteko bendrauti su vyriausiais treneriais. Bet tas ryšys buvo pilnas, kada teko nuvykti į Turkiją, tai ten pilnai jau tas visas dienas, kiek ten buvau, pilnai priėmė mane pilnai į šeimą, vadinkim taip, ir leido stebėti viską, visas detalės dalyvauti visose pasirengimo ir varžybų stadijose. Blatas šiaip įdomus treneris, koks pačiam buvo įspūdis? Įdomi asmenybė, tai yra tikrai žmogus su plačia pasaulyje žiūra. Žodžiai kišenė neieškantis tikrai. Gaila truputėlį, kad traukiasi iš to trenerio darbo. Na, viskam savas laikas gyvenime. Viskam savas laikas gyvenime. Tai kažko gailėtis. Žinot, nuo visko mums kažkada reikės irgi pasitraukti, ką mes veikiam. Tai čia tik tai laiko klausimas. Taip, kad, manau, kad jisai ir tos sunkumus, kurie dabar jų užpuolė gyvenime, jisai priima tai, reiškia, ir žino, kaip su to sutvarkyti. Pačiam gal, kas atrodo daugiau gal naudos tuo metu dar? Ar tas pabuvimas jau pačioj Stambulo komandai, kuris su visu procesu, ar tiesiog su NBA susipažinimas? Labai, ar čia toks dėl bendro išprusimo? Labai skirtingai. Labai skirtingai. Negalėčiau, gal daugiau žinoma, kadangi ten pilnai tu buvai tam procese, tas pabuvimas Turkijoje, bet ten kiti dalykai buvo. Ten dabar aš domėjausi, reiškia, asmeninių žaidėjų ruošimų. Tai ten iš tos pusės tikrai gavau daugiau tos
tvirtybės vidinės šito klausimo. Per tos metus, ką gal pavyko pasisemti ar išmokti tokio, ką ir dabar, sakykime, gal naudoji savo, gal pakeitė įnešį naujo į savo procesą? Žinoma, kad taip. Daug, tai yra net, mano manim, tai yra nenutrūkstamas procesas. Tu visą laiką kažką įneši naujo. Per laiką geriau pažindamas save, geriau pažindamas procesą, geriau pažindamas krepšinį galų galę, nes mes matom, kaip krepšinis pasikeitė per kokie 10 metų, tai yra kaip dvi skirtingos sporto šakos dabar atrodo. Tai nereiškia, kad krepšinis nepasikeis per ateinančius 10 metų. Tai nėra taip, kad reiškia, kad krepšinis jau pilnai yra pažintas. Vyksta tik pažinimo procesas ir per laiką krepšinis dar keisis. Stubulės. Blatas šiaip ganėtinai gyrimas buvo Europoje treneris, vienas tokių čia tarptų profesorių įvardijamų. Kokie gal ryškiausi dalykai iš šio darbo įstrigo? Man labiausiai, kas įstrigo, tai jo santykis su žaidėjais. Man tai labai paliko įspūdį, kaip jisai moka bendrauti su žaidėjais, kaip jisai moka paliesti ir paveikti žaidėją taip, kaip yra naudinga tiek jam, tiek tam pačiam žaidėjui. Tai man tas labiausiai patiko. Kaip manai, dažnas čia dalykas tarp trenerio ar nelabai? Nežinau, ar tai yra dažnas, bet esu tikras, kad tai yra labai pageidautinas dalykas. Bet jis gal formuojasi dabar pastaraisiais, kokį pastarąjį dešimtmetį anksčiau gal kažkaip, nežinau, gal čia Lietuvoje bent, o tai buvo, kad treneris turi būti čia toks autoritetas aukščiau visų. Bet matot, kas yra autoritetas? Nu, va čia aš tą gal tokią perdėtą prasme, kur čia jau jisai, va tu žaidėjas, čia treneris ir ta prasme, čia to ryšio tai buvo, jeigu taip ir buvo, tai buvo be jokios abejonės klaidingas samprata. Nes plačiaja prasme ir tas yra žmogus. Ir čia dabar statyti, kas čia aukščiau už ką, tai čia, aišku, mes čia nueitame į kitą temą šiek tiek, bet be jokios abejonės žaidėjas turi jausti pagarbą treneriui. Bet ir atvirkščiai turi būti. Be jokios abejonės, kitaip yra neįmanoma, kitaip bus ne pagarba, o baimė. O baimėje žmogus jisai labai susikausto ir negali pilnai savęs realizuoti. Tai bijo gerbę, tu nestatai lygybės šiandien šitam posakį. Ne. Gerbė, aš sakyčiau, gerbė myli. Aha. Aš tyčiau čia lygybės ženklą. O į Indiją tą kelionę, minėjai kelis kartus, teko pabuvoti, kiek jinai tau davė kaip žmogui? Oi, tai pakeičia visiškai pasaulėžiūrą. Ten tu matai, kad laimė nėra išorinėse dalykuose, laimė yra vidiniuose dalykuose. Ir ten, taip kaip mes vakarų pasaulyje suprantam, kad kuo daugiau aš turėsiu išorėje, tuo aš labiau būsiu laimingas viduje. Bet mes matom, kad na praktiškai matom, kad tai nėra tiesa. Kad labai turtingi žmonės, žmonės, kurie siekia, nu ko mes dažniausiai siekiam vakarų pasaulyje, kažkoks tai šlovės, pripažinimo, pinigų, turtų. Taip. Ir mes galvom, kad tai yra laimės šaltinis, nes mes taip užauginti. Bet na, realybė yra kita. Laimės šaltinis nėra tai, nes jeigu tai būtų, tai visi turtingi ir žinomi žmonės būtų labai laimingi. Bet mes matom praktiškai, kad tai nėra tiesa. Tai ten tu matai, kad žmonės, kurie materialia prasme neturi nieko, bet viduje tai labai turtingos asmenybės. Ir tu matai, kad jie yra laimingesni. Tu tą pamatai realiai ten. Ne teoriškai, bet realiai pamatai, kaip tai yra. Nenuvažiavęs neįsivaizdavai, kad taip yra? Padėjo atvertą tiesą ar įsivaizdavai, kad? Bekios abejonės daug ką padėjo. Nes bendravimas betarpiškas su žmonėmis, kurie turi šitą supratimą ir žinojimą, tau padeda taip pačiam priartėti prie jo. Dar planuoji tokių kelionių? Kada bus proga, tai taip. Būtent į Indiją ar dar kažkokių yra vietų tokių specifinių, kur irgi būtų? Na, Indijoje labai daug specifinių vietų yra. Indija labai didelė yra. Taip. Ir dar jos ne visas aplankytos. Kas labiausiai įspūdį paliko iš apskritai tos visos tos kultūros, tos šalies, ne tik apie tos dalykus, kurios minėjai? Na, žinot, būtent tas vidinis žmogus pasaulis man ir paliko didžiausią įspūdį, nes išoriškai tai nėra ko ten važiuoti. O yra kas važiuoja? Išoriškai nėra ko ten važiuoti, nes na, ten tu pamatysi tik tai daug skurdo. Daug skurdo labai pamatysi, daug išorinio vargo, to tokio net žmonės atrodo, kad
daug pamatysi betvarkės daug kur, daug nešvaros pamatysi. Nu, kokį ten, žinot, dėlį nuvažiavus ten. Na, tikrai, pirmas įspūdis tikrai yra, ką aš čia darau. Bet nuvažiavus kitas vietas, kur yra tos vertybės posėlėjimos, tai visai kitaip viskas. Bet tai daug tokių vietų ar visoje šalyje taip jau bendrai jaučiamas tas toks? Na, dabar, kada pasaulyje atsirado internetas, visas pasaulis labai stipriai sumažėjo, galima sakyti. Ta prasme, kad tai, kas anksčiau mums būdavo labai toli ir neprieinama, dabar gavosi viskas prieinama, nes visos žinios yra ten. Ir kadangi visos žinios yra visiems prieinamos, tai dabar jau ir ta pati Indija, Indijoje daug vakarų kultūros ateina. Bet ta vakarų kultūra Indijoje, kaip suzokit, kaip pas mus prieš kokią 20 metų, va, tokiam, arba jinai truputį artėja. Bet taip pat ir iš rytų šalių į vakarus ateina tos žinios, ta išmintis, kuri leidžia žmogui, na, labiau pažinti save ir pasaulį. Tai va, gaunasi, kad dabar jau tik tai žmogaus pasirinkimas yra, ką jis renkasi. Nes žinias mes visas visi turim dabar. Tik tai čia naudo, manai, tas apsikeitimas? Mum taip, jiems ne. Bet tai neišvengiama turbūt. Greičiausiai, kad ne. Greičiausiai, kad ne. Kaip žmogus du kart laimėjęs NKL, ką manai apskritai apie tą sistemą, kad Lietuvos krepšinėje tai piramidai visai neteina į LKL, vis NKL komandos? Na, gaila, man tikrai labai gaila, kad Marijampolė taip ir nepasistatė salės, nes tas miestas tikrai yra pasiruošęs LKL komandai. Tai yra tikrai sporto miestas ir jie labai myli sportą. Ir dabar jau ten futbolas ima viršų kaip reikalas. Aš tikiuosi, kad ateis laikas, kada atsiras ta arena Marijampolė ir ten tikrai bus pilnavertas LKL klubas. Tai tiesiog priklauso daugiau ne nuo pačios sistemos, o nuo klubų galimybių, kurie laimė nacionalinį lygį. Bet taip paties darbo metu nebuvo ten žadama, kad nu, gerai jau šiemet tikrai išgalvosim? Buvo visko, bet eidavom ir su klubo atstovais į savivaldybę ir šnekėdavom ir atrodė, kad jau gal bus, bet vis kažkas atsitikdavo, kad ta salė neiškildavo. O iš komandų netima motivacijos, tai kovot gerai, titulas smagu, viskas faina, bet kai to pagrindinio tokio tikslo taip ir negali įgyventinti, tai kažkaip taip, kas iš to titulo atrodo? Be jokios abejonės, motivacija šiek tiek nukrenta, bet žaidėjas vis tiek, jis eina į bet kokias rungtynės tam, kad laimėt. Bet be jokios abejonės būti žymiai smagiau, tu laimi lygą ir tu eini į sekantį lygį, į tavo atsiveria, reiškia, nauji išbandymai, naujas. Ir pačiam žiūrovui tas yra labai svarbu. Žiūrovui yra labai įdomu. O kada tu, jeigu komanda laimi vienus metus, antrus metus, tai tampa kaip rutina ir kai nebėra to augimo proceso, na, be kios abejonės viskas nuo to nukenčia. Bet Marijampolė turi labai, reiškia, vadovybę klubo, kuri labai rimtai žiūri, tai aš tikiu, kad čia tik laiko klausimas. Patačiu, ką manai, savivaldybės paust reiktų jam? Aš nežinau šito dalyko, iš kur man žinot. Kažkokia tai yra priežastis, kodėl ta salė neiškilo. Aš ten per daug nesigilinau į tai. Tikiu, kad tos priežastis kažkokios yra logiškos ir kad per laiką jos bus išspręstos. Marijampolė, ta komanda, manai, kuri dabar išrinka labiausiai per tiek laiko nusipelnus, sakykime, tos vietos? Na, tikrai pastarėjai sezonai buvo surenkamos labai solidžios komandos. Ir žinant Marijampolės, reiškia, klubo savininkų norą, aš manau, kad ir LKL tai būtų konkurencinga komanda. Milašius, tai jau keletą pastarųjų metų kalba apie tai, kad čia 12 komandų gal reiktų, nors net ir 10 čia vat, nelabai atėjo, net jeigu vietoj Kėdainių. Kaip tu tai žiūri? Ar aš tai už tai, jeigu sąžiningai. Rimtai? Aš tai už tai, kad būtų 12. O kodėl? Netrodo, kad būtų tada lygelis, nu nelabai gal koks? Manau, kad tos komandos gal iš pradžių būtų sunku, bet per laiką jos pasitemtų žaidžiant tam lygyje. Ir mano būtų įdomu ir mano manim būtų tik įdomiau. Geras, nes ta prasme, mano tai pavyzdžiui ir nuomonė, kad gal būtų per daug. Nu, vėlgi, sakau, jeigu tarkim tokia Marijampolė būtų atėjus prieš porą metų, tai dabar jinai būtų tikrai solidi. Solidi LKL komanda, aš net nebijoju tom. Tai manau, kad atsirastų tų,
tų galimybių. Galbūt sunku, turiuomenį, ir kartais lietuvių atsirinkti į savo gretas. Atsirinktum, nes jie kainuoja daug. Atsirinktum užsieniečių. Atsirinktum užsieniečių, atsirastų užsieniečių. Bet kažkiek turi turėti vis tiek. Ne, be jokios abejonės. Aš nemanau, kad labai lygis nukristų nuo to LKL. Nemanau. O kodėl tai turėtų nukristi lygis kažkokiu tai prieš tai buvusių 9 komandų? Tai ne prieš tai gal buvusių 9, bet šitų galinių. Bet jis gautųsi pasitemti. Aš nežinau, kaip bet būtų. Bet buvo Mažeikiai, pavyzdžiui. Ne? Aš nežinau. Pasitempė. Mažeikiai atėjo į LKL viskai tos pačios sudėties, kaip jie nacionalinę lygą laimėjo. Na tai va, žinai, ar nebūtų panašus dalykas? At nežinau, iš kur man žinot. Nu tai taip, tik čia spėliojimai. Ja. Aš žinau, kad tik aš būčiau už. Aha. Kad dar atsirastų porą komandų, kurios galėtų pilnaverškai žaisti Lietuvos krepšinio lygoje. Būtų įdomiau nuo to visiems, mano manimu. O dabar paties nuomonė apie LKL, ar sustiprėjęs, susilpnėjęs? Na, be jokios nuomonės, tai yra labai stipri lyga. Krepšinio lygis tarkai labai aukštas. Mhm. Ir mes galime matyti, kad Klaipėdos Neptūnas nuvažiavo į Graikiją ir 20 taškų apsilošė po oką. Na, tai šį beitą sako. Bet o tarkim, nepritarėtų nuomonį, kad galbūt Žalgiris tiesiog atitrūko, kitos komandos apsilygino lygis plus minus visų. Nebėra to gal tokio šiemet top ketvertai, jau ryškaus, kur jau tikrai čia kažkaip atrodėtų, kad finalo ketvertai. Man atrodo, kad tos apatinės komandos, kur anksčiau buvo ryškus ketvertas, dabar jos žengia žingsnį į priekį. Ir jos pilnai gali, reiškia, neaiškus visiškai ketvertą šiemet. Vadinkim, tai gal išskyrus Žalgirį tą, ne? Mhm. Nu, ir nu, ir rytą. Tai sunku pasakyti, ja. Bet kad įdomiau, kuo toliau to įdomiausias LKL, tai be jokios abejonės. Mano manimu, šiemet įdomiausias LKL, kokį aš esu matęs. Ir ne tik dėl tos priežasties, kad aš šiemet esu jame. Bet iš tiesų, man atrodo, jis labai įdomus, žiūrovai turėtų būti labai įdomu. O pačiam iš šono, kodės komandos gal įdomiausias stebėti? Ar jų augimo progresą? Visas man įdomu. Dėl to man ir nesinori išvažiuoti kažkur į užsienį dirbti, nes man labai įdomu būti Lietuvoj. Nes tu žinai visų žaidėjų, visų komandų, reiškia situacijas, visas sudėtis, tu sėki daug metų, tai labai įdomu. Uh-huh. Ir man stebėti įdomu yra viską. Krepšinė man įdomu viskas yra absoliučiai. O nes nori užsienio, turėjai progų išvažiuoti? Turėjau progų rasti progų. Bet aš jau neieškojau. Niekada nebuvo įdomu? Ne, atsakau, pabūjus Rusijoje, aš supratau, kad man Lietuvoje labai įdomu yra. Iš esmės, mes nepakankamai vertinam šalį, kurioje gyvenam. Ne tik krepšinio prasme. Ne tik krepšinio prasme. Mes gyvenam labai, labai gražioj šaly, mes gyvenam labai saugioj šaly iš tikrųjų. Ir tai, kaip keičiasi Lietuvos, reiškia žmonių ir samoningumas, ir supratingumas, ir viskas, na, man atrodo, kad tai labai įdomi šalis gyventi. Ypatingai tu, kai gal palyginis tai, kaip nuvažiavęs į Indiją, matai, kiek tai yra visiškai kitoks pasaulis. Ir taip, kiek ten žmonės gal džiaugiasi neturėdami absoliučiai tiek, ne? Lietuvoje yra labai sąmoningi žmonės. Lietuvoje yra sąmoningi ir stipriai išprusę netgi žmonės. Ir man kas patinka, Lietuvoje yra išlikusios vertybės. Jeigu yra vakarų šalių, kur tos vertybės jau stipriai, reiškia, apmažėjusios arba daug kur išnykusios, tai Lietuvoje tos vertybės vis dar yra. Bet nemažėjo su naujais laikais. Ir taip ir ne. Vieni dalykai mažėja, kiti dalykai didėja. Vieni dalykai keičiasi teigiamą pusę, kiti dalykai keičiasi neigiamą pusę. Bet kaip tu sakai, tai yra neišvengiama. Mhm. Neatrodo, kad šiais laikais gal toks karjerizmas ir darboholizmas labai paveikęs žmonės per daug, visam kur prioritetai labai stipriai. Tai visam pasaulyje tai yra, tai tie prioritetai per čia ir išsikreipia truputį. Bet Lietuvoje, manau, kad mes vis dar laikomės ir esam tikrai tuo amžinų vertybių šalis. Pačiam pavyksta namo grįžus, neparsinešti tiek daug tų darbinių rūpesčių, ar sunku labai? Dabar jau kuo labiau išmoksti, kuo labiau išmokti save kontroliuoti, tuo labiau, tuo geriau tai pavyksta. Bet vis tiek krepšinio, daug krepšinio yra mano laisvai. Krepšinis yra mano gyvenimas, jis laika man jie, jisai mano mintise, visada neišvengsiu to niekaip. Skučios čia sakė, nežiūri krepšinio, Eurolygos nežiūri taip pat. Aš žinau žaidėjų, kurie tikrai nežiūri, ir žaidėjų žaidžiančių
geram lygyje, bet... Tai ir Kurtinaitis, pamenu, yra sakęs, kad liepdavo žiūrėti, nes nežiūrėdavo žmonės. Gali būt, gali būt. Na, kiekvienam savo, tu čia negali tas... Mes turim norėti, mes turim būti... Na, turi... Tam, kad atlikti kažkokį veiksmą, mes turim turėti tą motyvą. Uh-huh. Jeigu yra tas motyvas, mes natūraliai taip elgsimės. Saviškiams Kėdainės netenka patart, gal ne, ne tai, kad kažkaip kišt, bet pasiūlyt, ką verta pasižiūrėti. Ar jie patys kažkaip... Ne, manau, kad jie tikrai pas mus visi serga ir gyvena krepšiniu. Tai nemanau, kad tam reikia atskirdėti. Dabar, jeigu gerai suskaičiavau, tai Kėdainėse berods 6 tautybių žaidėjai yra. Nemažai. International. Aha, bet jaučiasi įdomu dėl to dirbti, ar jaučiasi tie skirtumai kažkokie tarp kultūrų? Kad kiekvienas su savais gal dalykais. Aš tiesiog niekada neskirščiau būtent vat, tas iš ten, tas iš ten, nes... Bet gal būna kažkokių būdingų dalykų? Nu, nežinau, aš, nu, pavyzdžiui, mes turim brolius graikus, ane? Skirtingi nori pasakyti. Jie nėra skirtingi, bet aš nežinau, ar visi tokie graikai. Ai, nu taip. Ar visi tokie graikai kaip jie, bet jie du tikrai yra nu, nuostabios jaunos asmenybės. Tikrai, ta prasme, nuostabių savybių žmonės. Tai turbūt graikų yra visokių. Mm-hmm. Tai negali taip skirstyti. Taip, taip. Tai, arba turim prancūzą. Irgi, nu, nemanau, kad aš nežiūriu tas graikas, tas anas, man išėna taip, bet kad turim įdomią, reiškia, įdomų kolektyvą, tai tikrai taip. Čia buvo per pastarąsias rungtynes ta situacija su Skuču Vinio, ne? Buvo. Tai nepasikvietė po to pašnekėti, ją pamokyti, kaip nurimti ir nekreipdėmėsi į provokacijas. Aš nekėjom su Vinio apie to. Ir. Tai gal tas pokalbis liks tarp mūsų. Mhm. Šiaip nebuvo netikėtas toks dalykas, kad po rungtynių tokios emocijos pasirodė. Aš po to, kada žinai, kodėl jos įvyko, tai kaip ir suprantam viskas. Aš po to mes Vinius viską papasakojo, po to man. Tai. Tai žodžiu, čia rungtynių epizodas perskėlė po rungtynių, jų toks tarpusė. Čia dar prieš tai viskas. A, tai čia. Oi, kaip čia ilgai tempia reiškia. O paska manai apie tačius dalykus krepšinį? Būtent kokius? Tai, kas vyko prieš tai, ar tai, ar tai ką mes matėme rezultatą? O tai aš nežinau, kas vyko prieš tai. Aš manau, kad... Garbės, ypač tai, kas vyko prieš tai, nedaro. Ir kad tas, reiškia, garbės kodeksas kažkoks turėtų būti. Ir kad mes turėtume, reiškia, galvot, ką kalbam ir kaip elgiamės ir kaip taip gali paliesti kitą žmogų. Tai apsižodžiuota, kaip suprantu, buvo prieš tai, ne? Nu, ne fizinis veiksmas turime, ne fizinis kontaktas. Kalbant apie Nevėžio komandą pačią, koks vaizdas pačiam apie ją, apie tokių jaunų talentų kupiną komandą, kokias perspektyvas matai? Na, mes turim nemažai potencialo ir mes galim, šiandien yra taip, kad mes vieną dieną galim nugalėti lentelės viršuje esančią komandą, kitą dieną galim pralošti lentelės apačioje esančiai komandai. Tai ir yra jaunimo tas nestabilumo požymis. Sprendimai ir būtent tas sprendimų nestabilumas ir pasidavimas emocijoms įtaka, kokias yra labai didelė tam. Tai su tuo reikia dirbti ir tikiuosi, kad į antrą zoną dalį tas bangavimas žiūrės. O jau dabar kažkoks progresas jaunimo tarpe matosi jų šiek tiek? Tai nėra taip greitai. Tai nėra taip greitai. Bet mes dirbam ir dirbsim link to. Tokius talentus, kaip Kalaicaitį turėt Kėdainiams, kaip manai, daug reiškia? Labai įdomu, tiek patiems Kėdainiams, tiek patiems broliams. Manau, kad tie broliai irgi taip pat labai yra patenkinti, būdami Kėdainiuose. Kaip jiems Kėdainiai? Aš apie patį miestą su jais nekalbėjau, bet na, Kėdainiai yra gražus miestas, turi gražų senamiestį. Bet jie atvažiavo dėl krepšinio. Ir aš manau, kad jie gerai jaučiasi čia. Matosi, kad susikoncentravė ne darbui? Jie susikoncentravė darbui, bet tas vaikiškumas pas jos jaučiasi, kad jie trūksta kantrybės, trūksta na, daug dalykų dar reikia jiems išmokti, kad jie taptų stabiliais, reiškia, šito lygio krepšininkas. Išsisprendus visus tas augimo ir traumų problemas, kaip manai, kiek toliai Kėdainiai gali nueiti? Jeigu viskas bus gerai, tai gali būti viskas tikrai įdomu. Bet tai priklauso nuo to, kaip vyks procesas, kaip mums
pasiseks, reiškia, įveiktos sunkumus, kuriuos dabar turim, tiek tas traumas, tiek tas, reiškia, momentų žaidybinius, kurie mums trukdo stabiliai žaisti. Bus matyti. Kalbant apie patį pabaigai, kaip Marius Čiltinavičius savęs, teikim, po 5 metų įsivaizduoja? Nebūtinai kaip trenerį konkrečiai darbe, bet šiaip, tiesiog. Turi kažkokią viziją ar nekuri tokių planų? Aš tikiuosi, kad jeigu dabar aš save pažiūrėčiau, tarkim, prieš kokią 10 metų, arba prieš, čia mes 5 metų tarpą įmame. Nu, pavyzdžiui. Tai, galim ir 10. Gerai, imkim, tarkim, 10. Man tada logiškiau bus. Tai prieš 10 metų, tai kaip aš dabar žiūriu į save, tiek kaip į asmenybę, tiek kaip į trenerį, ir tai, kai aš matau save prieš 10 metų, aš suprantu, kad tada visai nieko nesupratau. Mhm. Arba supratau labai labai nedaug, tiek gyvenime, tiek krepšinėje. Aš tikiuosi, kad po 10 metų aš į save taip pat žiūrėsiu dabartinį. Tai va, toks būtų mano noras. Bet įmanoma čia, sakykim, turėti dalykus, žinot, kur tu nori paeiti priekį ir tai vėlgi tik procese išaiškė, nes tu vis tiek tik vėliau suprasi, gal ko tu nežinai. Įmanoma, kryptingumas, kada tu jau yra įmanoma suprasti. Sąmoningai siekti savo tikslo. Uh-huh. Tiek vidinio, tiek išorinio, be jokios abejonės. O karjeroje turi savo tikslų, vat konkrečių tokių? Dabar mano tikslas laimėti sekančias varžybas. Uh-huh. Tai vat labai konkretus tikslas. Tolimesnių nesikuri ar tiesiog nesakai viešai? Dabar nesikuriu. Dabar tikrai negalvoju apie juos. O kai bus, aš dėsiu visas pastangas, aš dėsiu, darysiu tai viską, kas nuo manęs priklauso. O jeigu atsitiks gyvenime kažkaip kitaip, dalykai, kurie nuo manęs nepriklauso, aš, na, ką padarysiu, yra kaip yra. Bet tai kaip suprantu, nesi iš tų, kurie čia ilgalaidžius planus kurtusi, nes ko gero dažnai jie ir sugrūna kartais neplanuoti ir čia gal pato nusivylimas gali ateiti. Kai... Aš gali turėti norus ir aš turiu iš tų, kuris turi norus. Mm-hmm. Ir turi norus ir turi kažkokios tai svajonės. Bet taip pat aš suprantu, kad aš galiu daryti tik tai, kas priklauso nuo manęs. Tai vat čia aš galiu valdyti šitą dalyką. Mm. Tai ką, Mariau, palinkėsim, kad kuo geriau viskas klostytųsi pagal artimiausius visus norus, kad viskas eitųsi gerai. Ačiū labai. Ir gero sezono. Ačiū labai. Tuk, tuk! Kas čia? Ir taip aišku.